laiškas reiškia, kad aš dalyvausiu 1600 km varžybose iš Druskininkų į Tartu miestą Estijoje. Atstumą reikia įveikti vienu kartu, laikas nėra stabdomas, visą mantą taip pat reikia pasimti su savimi ir taip tyliai kalbu, nes nenoriu, kad užpakalis išgirstų apie šitą mano planą. Apie šitas varžybas sužinojo prieš 3 metus. Tarp kitko keistas pavadinimas. Hydra. Įdomu, ką reiškia. Nes aš kiek žinau, tai Hydra yra pabaisa su daug galvų, kur nukerti galvą ir naujai išaugo. Tai prie ko čia Hydra ir dviračių varžybos. Žodžiu, varžybos bikepacking. Pasiėmė visą savo mantą su savim. Ir iš šono pagalba yra negalima. Kiek tiksliai ten negalima, aš nežinau, bet esmė, kad turi pats susitvarkyti viską. Šitas vam varžybas patinka, nes yra ilgos. 1600 km, ne jokis. Niekada nebūsiu greitas ir nebuvau greitas, bet galiu ilgai dalyvauti, varžytis. Kitas dalykas, kad hidroje reikia šiek tiek orientuotis. Man orientavimo sports labai patinka. Tas orientavimas čia aišku yra labai paprastas, duodamas yra GPX failas, maršrutas, susivedi į navigaciją ir tiesiog rodo tau, kur reikia važiuoti. Nu, vis tiek reikia orientuotis kažkiek. Dar pamiršau papasakot, ašgi dalyvaudavau multisporto varžybose, jos ir dabar man labiausiai patinka. Bet multisportas Lietuvoje nusirito į labai tokią man nepriimtiną pusę, tai trasos trumpos, ar bus ar nebus irgi nebeaišku. Nu tai imam Hydra. Hydra kelios dienos, vienos varžybos užteks man metuose turbūt sustartuoti ir jau būsiu ramas. Generalus vaizdai čia eina, kam? Kiek paukščiai kokia skrenda. Startuojama Druskininkuose ir tam tikrų maršrutų 1600 km finišuojama Estijoje netoli Tartu. O galima rinktis pusę distancijos 700 km, tada startuoja Druskininkuose, finišuoja Zarasuose. Tai startuoju su nauja rubrika savo kanale. Vieną kartą savaitėje bus video, kur įdėsiu, kaip aš ruošiuosi šitom varžybom. Dabar pirminis planas tai rinkti kuo daugiau aktyvių valandų. Na tai kad ir šiandien slidinėjau 2 valandas ant Kauno marių. Kai šiek tiek labiau atšils, sėsiu ant dviračiam, dabar tai jeigu pamatysit kada nors važiuojantį mane, pamojokit, padėkit, palaikykit morališkai. Varykite! Nes bandysiu rinkti daug kilometrų. Važiuosiu kiek įmanoma daugiau mišku, kad pratintis. Taip pat darau bendro fizinio pratimus, kad sustiprėti, nes vis tiek tiek dienų minant reikia būti visi keriopai sveikam. Tai va, jeigu kažkas turit kažkokių patarimų, minčių, pasidalinkit, komentuokit. Šitie video bus tokie vlogo stiliaus, paprasti. Nieko įmantraus, daugiau kaip dienoraštis, kurį pats paskui galėsiu pasižiūrėti arba vaikam galėsiu parodyti, arba anukam. Tai va, ačiū, kad palaikot. Varžybos yra grubiai už 3 mėnesių. Gegužės 20 dieną, startas Druskininkuose. Koks tramplinėlis. Girdit? Ledas traška. Kaip džiaugiai traška ledas, eina savo bėgam iš čia. Aš žinai galvoju, ar čia pilvas gurgė, ar čia ledas traška. Čia ledas traška. Čia atrodo pavojinga vieta tokia. Vačiau, vačiau, žiau.
į vieną pusę varant, tai dar nebuvo vandens, perčiūžiau čia, čiūdžiūdžiūdžiū. Dabar jau pilno vandens visur. O man reikia grįžti ten kažkur.